Gerbiami kolegos Seimo nariai, kol mes čia puikiai dirbam šiandien, įvyko tikrai labai reikšmingas Lietuvos įvykis pasaulyje, tai poledinės žūklės čempionate Lietuvos komanda Mongolijoje laimėjo pirmąją vietą. Manau, kad na, tomis sąlygomis, kurie jie žvejojo, galime pasveikinti juos. Ir visas tris pirmas vietas laimėjo lietuviai. Tai iš tikrųjų sveikinam. Unikalus įvykis. Sveikinam. Tikrai ačiū. Sveikinam. Ar kitų komandų buvo dar? Sveikinam tikrai lietuvius. Su pasiekimu. Labai jau saliai gerokai triukšmingiau negu po ledu.